Sveiki, Laisvės TV pinigų kanalo žiūrovai, čia Andrius ir aš šiandien apie persikraustymą. Taip, susidedam daiktus į lagaminėlius ir kraustomės iš šio pinigų kanalo į pagrindinį Laisvės TV kanalą. Su jau esamomis laidomis, tai yra su tokiamis kaip verslo naujienų apžvalga laidoje tiek pinigų, su pokalbiais apie pinigus, su verslo ekspertais ir su nauju, kaip mes sakom, krizės paketu, tai yra su laidomis, kurios padės geriau suprasti, kokia krizė mūsų laukia, kas brangsta iš tikrųjų, kas brangsta tik mūsų galvose, kur galima sutaupyti ir taip pat pateiks naudingų patarimų. Žinoma, bus skandalingos tarptautinio verslo istorijos ir sausi debituos didelis naujas verslo dokumentikos serialas. Visa tai pagrindinėme mūsų Laisvės TV kanale su ta pačia Laisvės TV pinigų komanda. Ačiū, kad žiūrėjot pinigų kanalą. Visa pinigų žurnalistinė komanda laukia jūsų pagrindinėme kanale. Tad žiūrėkit mūsų laidas ir prenumeruokit Laisvės TV.